Kovo 7 dieną į Lietuvą ir Vilnių konkrečiai atvyksta Damien Lazarus, įmantrus, ekstravagantiškas ir kitoks atlikėjas. Man labai patinka, kai vakarėliai tiek ir muzika turi ne tik skambesį, bet ir vizualią pusę, o būtent tas dalykas Damien Lazarus kūryboje yra labai svarbus. Žmonės, man kai man yra gerai, bet kovo 7 dieną grįžtų Vilnių pasižiūrėti Damien Lazarus, nes jisai manęs degančioje žmoguje ir nori pakartoti patyrimą. Damien Lazarus yra vienas iš mano mėgėmiausių, manau, paskutinio laiko producerių ir organizatorių. Ir kviečiu visus į loftą į Damien Lazarus. Jäger Vibrations Party on 7th of March with Damien Lazarus. Highly recommend to visit this party. See you there! Norim jūs pamatyti iš tikrųjų kovo 7 dieną Vilniuje. Jägerio reivas su Damien Lazarus. O kol laukiam, iš tikrųjų pastatėm šitą puikią kultūrą Damien Lazarui ir velžiame seikti. Damien Lazarus – tai asmenybė apimanti visą terminą muzikos industriją. Kiek pamenu, paskutinį kartą dar buvusiam tuo metu veikiančiam klube Gravity nunačio stogą nuo vieno. Sveiki, čia Ugnė. Šiandien yra labai ypatinga diena, nes aš tik sužinojau, kad kovo 7 dieną į loftą Jäger Vibrations atsiveža, nežinau, turbūt tikrai neatspėsit ką, Damien Lazarus. Va, pasidariau laukimo kalendorių, liko 31 diena, 7 valandas ir 30 minučių. O tada bus labai labai karšta ir labai gera. Tell the party to begin. What an amazing opportunity that will be. Begin! I'm Ruben from Monkey Brothers. I really recommend you to go to Loftax for 7th of March to see Damien Lazarus. Really good music, guys. Bye. Damien Lazarus yra vienas mėgstamiausių mūsų didžėjų, prodiuserių. Netyčia nešiausi šitą albumą žiauri mylim. Turbūt paprašysim parašo. Aš atsimenu, kuomet gyvenau Berlyne, buvo Lazaruso vakarėlį, buvo, švelniai sakant, žiauriai geras tūsis, tai kovo 7 būtinai varysiu. Tai žinau, kad kovo 7 diena bus žiauriai įtempta ir dar vienas renginys, į kurį keliausiu, bus Damien Lazarus lofte. Pasimatom ten. Damien Lazarus man labai patinka kaip žokėjus jau turbūt daugiau nei dešimtmetį. Nėra Lietuvoj tokio reiverio, kuris nebūtų girdėjęs nors vieno jo laspodo, kurie yra beprotiškai populiarus. Daug kam klausant jo gabalą Moment, ištrykšta net ašarą akise. Manau, geriausias renginys lofte kovo mėnesį bus Jägermeister su Damien Lazarus. Bus labai malonu groti, tai tikrai atlikėjęs toks, kokį ir pasinuočiau užbukinti. Iki greito. Jäger Vibrations sugrįžta pilnu pajėgumu su Damien Lazarus. Jo vakarėlėje jau Ibicoje Circo Loco tapo legendinė ir taip, kad nepamiršite kovo 7. Jäger Vibrations, loftas Damien Lazarus.